Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Į Lietuvą atkeliavus Pietų Afrikos COVID-19 atmainai, kalbama jau ne apie karantino švelninimą, tačiau tik apie galimus sugriežtinimus. Apie tai, apie šią atmainą ir tai, kaip tai gali paveikti mūsų kasdienybę, kalbame su medicinos mokslo daktaru, profesoriumi Sauliumi Čeplinsku. Profesoriau, gerą dieną. Gerą dieną. Pradėkime nuo Pietų Afrikos viruso atmainos. Kuo ji unikali, kas apie ją žinoma šią akimirką? Na, nevadinkim to galbūt unikale, o mokslininkai nuolat tyrinėja ir žiūri, kad neįsivystytų tie vadinami strains of concern. Tai yra tie tos atmainos, kurios kelia didelį susirūpinimą. O susirūpinimą kelia tos atmainos, kurios greičiau plinta, kurios sukelia sunkesnę lygos eigą ir prieš kurias galbūt sukurti skiepai gali neveikti. Tai užtat ir yra nuolat analizuojama, ar nesiranda tokie štamai. Na ir dabar panašu, kad po truputį natūralu virusas vystosi, viruso tikslas yra, kad kuo greičiau, kuo daugiau žmogaus ląstelės jo pridaugintų. Ir jau pastebėta, kad ta vadinama Pietų Afrikos atmaina, kuri pirmiausiai tenai buvo identifikuota, pasižymi tom, kad virusas plinta pirmą greičiau, antrą galbūt sukelia sunkesnę klinikinę eigą, o iš čia reiškia ir didesnis apkrovimas gali būti sveikatos priežiūros įstaigom, kai virusas greičiau plis. Na ir panašu, kad vis tik tai skiepai, ko gero tie pirmieji skiepai, kurie buvo sukurti, galbūt gali veikti vis tik tai ne taip efektyviai, kaip sakysim prieš tą pirminę Vuhano atmainą arba netgi prieš tą Jungtinės karalystės atmainą. Kiek tai yra prielaidos, kad gali tai būti, kiek tai yra patvirtinti bent kokią nors apimtimi stebėjimais faktai? Na, panašu, tie pirmieji tyrimo duomenys jau tai rodo. Taip, kad bet kaip toliau tas virusas, sakysim, mutuos, tame tarpe Lietuvoj ta atmaina, vėlgi sunku pasakyti, bet tikėtina, kad o kodėl virusas turėtų keistis į kitokią pusę, juk jo tikslas, kad kuo daugiau jo būtų pridauginta. Bet čia aš matyčiau kitą problemą, kad mes paprasčiausiai, na, neturim duomenų, o kur virusas plinta, nuo ko, kam, kaip išplinta. Ir vien tik tai pasakyti, kad diagnozavom protrūkį, į kur užsikrėtė keli tarpusavėje susiję asmenys ir neaišku, iš ko, nuo ko jie užsikrėtė, kur toliau virusas cirkuliuoja. Čia nėra stebėsena, nėra epidemiologinė priežiūra tokia, kokia siūlo pasaulio sveikatos organizacija. Tokiu būdu mes tik tai konstatuojam faktą, tik tai sakom, nu, vaizdžiai išnekant, kad vaikas vėl prisidirbo, tai tada, kad jis toliau neprisidirbtų, tai mes toliau jį dar labiau bauskim. Jisai vėl neklauso, reiškia, dar daugiau bauskim. Ir va čia mes turim tokį užburtą ratą, kad neanalizuojam, kaip ir kodėl virusas plinta, o tik tai bandom toliau tęsti draudimus ir ribojimus. Kalbant apie vakcinų poveikį šios COVID-19 atmainos atžvilgių, kiek kokio masto apsaugą teikia, jei teikia vakcinos, galbūt taip paklausiu. Preliminarūs duomenys jau sako, kad vis tik tai ta apsauga teikiama yra, sakykime taip, mažesnė negu prieš kitas viruso atmainas. Bet tai nereiškia, kad reikia stabdyti vakcinacijos procesą. Priešingai, reiktų jungti kosminį greitį, nes net ir šitai atmainai dalinė apsauga vis tiek bus suteikiama. O iš kitos pusės, ką mes žinom, kas laukia, kaip sakant, mūsų užkampo rytoj. Galbūt mes galim užsikrėsti visai kitom atmainom, tom, kurios vakcinos bus efektyvios. Ir bet kurio atveju tų atmainų buvo ir bus, tokia yra paprasčiausiai virusų biologija. Kadangi tų atmainų buvo ir bus, ką tai reiškia ilguoju laikotarpiu, nes turbūt jau galime konstatuoti tą faktą, kad bus ir jau galime elgtis atitinkamai prognozuodami tokią galimą pandemijos eigą. Tai ką mes galim padaryti šiuo momentu? Tai nuo pat pradžių buvo prognozuojama galimybė, jau prieš metus galimi 4 scenarijai ir aišku, kad mes atėjom į tą 4, bet čia ne ABCD, o eina kalba apie tai, kad vis tik tai virusas taps sezoniniu, įsitvirtins žmonių populiacijoje ir mes turėsim su juo gyventi nuolat. Na ir tikėtina pagal kitų epidemijų patirtį, ypač pandeminio gripo patirtį, kad stipriausia būna paprastai antroji banga,
ką mes ir susilaukėm. Dabar, kadangi vis tik tai virusas mutavo, tai ta trečia banga ar panašiai galbūt gali būti irgi pakankamai stipri, bet bet kuriuo atveju tikėtina, kad toliau virusas evoliucionuos taip, kad vis tik tai kuo toliau, tuo daugiau žmonių bus įgyję imunitetą iš vienos pusės, iš kitos pusės keisis galbūt ir jo savybės į tame tarpe dabar, sakysim, ateina šiltasis metų periodas, kad jis plis ne taip sparčiai. Na ir panašu, kad galbūt po 3-4 metų, o galbūt anksčiau, priklausomai nuo to, ant kiek plačios bus imunizacijos programos, bet pasaulyje, ne vien tik Lietuvoje ar Europoje, tai galbūt virusas tada toks taps kaip ir kiti koronavirusai. Tai yra šaltojų metų periodų vis jo plitimas suaktyvės, bet nesukels tiek daug sunkių klinikinių išeičių ir mirčių. Kalbant apie vakcinavimą Lietuvoje, pakankamai nedidelė, tiksliau, gan plokščiai yra skiepijama. Pakankamai nedidelis procentas yra paskiepytas tų, kuriems yra virš 80 metų, tai yra tai jau pačios didžiausios rizikos grupė. Ką tai reiškia ir kaip jūs vertinat tai, jog tie skiepai na, kartais nukeliauja ir į jaunesnes amžiaus grupes ir skiepijama, kaip sakė prezidentūra, veikiau greičiau nei kad tikslingai. Na, tai, kad skiepijama greičiau ir ten, kur tikslingai nepavyksta, tai jau geriau skiepikim, negu laikykim tos skiepus sandėlį. Nes dalis žmonių, tie, kurie yra jauni ir energingi, daug juda, tai jie juk labai išplatinti gali plačiai virusą. Kitas dalykas, kad tiems senjorams, turintiems gretutinių sunkių ligų, kad skiepas gali greičiau išgelbėti gyvybę, nes 630 kartų didesnė tikimybė numirti nuo koronaviruso infekcijos yra žmonėms virš 65 metų, negu žmonėms iki 29 metų. Tai čia yra labai svarbus, kaip sakant, faktorius. Na, kitas dalykas, kad, na, vėlgi, tai buvo prognozuojama ir nieko nėra naujo, matant, kaip vyko komunikacija, kaip nuolat žiniasklaidos atstovai pabrėždavo, politologai, komunikacijos specialistai, kad Lietuvoje praktiškai nėra komunikacijos strategijos ir nebuvo visą pandemijos laiką. Tai ir buvo, aiškiai galima buvo prognozuoti, kad paprasčiausiai bus vangus skiepijimo procesas, nes vis tik tai gan daug tų įvairių sąmokslo teorijų, įvairių prieš skiepus nusiteikusių žmonių, o socialinės medijos eroje jie gali labai greitai keistis informaciją. Jų balsas paprastai yra remiasi ne mokslo emocijom, yra labai plačiai girdimas. Ir į tai buvo nuolat atkreipiamas dėmesys, bet pasikartosiu, komunikacijos strategijos nėra iki šiol. Kalbama vis dar apie tokį skaičių kaip 70 procentų, kuris leistų mums tarsi gyventi ramiau, leistų susiformuoti kolektyviniam imunitetui, aš turiu omeny skaičių, aišku, paskiepytų žmonių, bet turint omeny, kad vakcinos efektyvumas nėra 100% ir dar egzistuoja atmainų kintamasis. Ar mes nemeluojame sau, kalbėdami apie tos 70 procentų? Panašu, kad galbūt nemeluojame, bet tada jau eina kalba, kad ne mažiau kaip 70 procentų, nes tai priklauso nuo dviejų faktorių. Tai yra nuo to, nuo viruso savybių, kaip jisai sparčiai gali plist, o viruso plitimo greitis taip pat priklauso nuo žmonių elgsenos, taip vadinamas tas viruso reprodukcijos dydis. Ir pagal tai, kad jisai yra pakankamai didelis, užtat ir sakoma, anksčiau buvo sakoma, kad ne mažiau kaip 60-70 procentų populiacijos, kad būtų neimlus, tai panašu, kad tas procentas turėtų būti 70 ir galbūt netgi šiek tiek daugiau. Bet eina kalba apie visą populiaciją. Eina kalba apie vaikučius taip pat. Taip, jie mažiau dalyvauja epidemijos procese, bet vis tiek jie gali perduoti virusą iš vienos pusės. Iš kitos pusės, juk šios dienos mokslo duomenys rodo ir ką atkreipia ir pasaulio sveikatos organizacijos dėmesį, kad vis tik tai, na, su laiku imunitetas blėsta, netgi ir pasiskiepiusiam žmogui ir persirgusiam žmogui. Tai reiškia, tie, kurie bus paskiepyti metų pradžiai, galbūt metų gale jau nebeturės pakankamo imuniteto. Nors iš kitos pusės, vėlgi aiškiai tyrimų duomenys rodo, kad lieka tas likutinis ląstelinis imunitetas. Tai yra, vėl susidūrus su virusu, nors nebėra antikūnių pas žmogų persirgusi ar paskiepijusi, bet imuninė sistema atsimena ir labai greit vėl iš naujo užkiriamas atminties mechanizmas ir galbūt tada žmogus užsikrėtęs iš naujo nebesusirks sunkiai. O jeigu jis mažiau įkvėps virusą, tai yra, jeigu dėvės teisingai medicinę kaukę, laikysis atstumą ir taip toliau, tai tada tikimybė, kad vėl užsikrėtęs iš naujo nesirgs arba sirgs daug lengviau, yra akivaizdi. Paminėjote vaikų skiepimą. Kiek toli mes esame nuo šio proceso?
Na, vis tik tai bandymai jau vyksta. Vėlgi, reikia suprasti tokį dalyką, kad klinikiniai tyrimai pačiai pradžiai buvo bandomi ant sveikų suaugusių žmonių. Va dėl ko ir kilo kai kur, na, nesusipratimas galbūt, kai AstraZeneca pasakė, kad mes pradžioje nebandėm ant vyresnių žmonių, užtat jie ir pasakė, kad nebuvo išbandyta vakcina senjorams. Paskui išbandė ir pasakė, kad neįsaugi ir efektyvi senjorams taip pat. Tai dabar prasidėjo klinikiniai bandymai ir su vaikučiais, netgi nuo mažų vaikučių jau. Ir manau, kad tikrai su laiku, ko gero, bus įrodyta, kad šita vakcina gali būti naudojama ir vaikams. Kol kas ne, kol kas vyksta klinikiniai tyrimai. Kalbant apie vakcinavimą, negaliu nepaklausti apie šiandien plačiai nuskambėjusią profesoriaus Vytauto Kasiulevičiaus žmonos skiepimo istoriją. Ar jūs turit kokį nors vertinimą apie tai? Na, aš nenorėčiau to komentuoti, bet iš kitos pusės požiūrį pasakiau jau ir bendras tas požiūris yra ir kitų merų ir panašiai, kad vis tik tai, na, jeigu vakcina guli, tai galbūt reikia ją kuo greičiau leisti, kad leist tą kartelę žemyn, išplėsti skiepimų žmonių grupės. Nes ką gali žinot, kada koks jaunas žmogus gali užsikrėsti ir galbūt netgi susinkt sunkiai, lygiai taip pat gali perduoti virusą savo senjorui, sakysim, seneliu ar panašiai, ir kuriam liga gali baigtis na, labai blogai. Grįžkime prie sezoniškumo kito momento, kurį paminėjot. Buvo įvairių vertinimų dar nuo pirmosios bangos. Ar tas sezoniškumas, šiltas ar šaltas metų laikas, ką nors keičia? Kiek dabar žinoma apie tai, ką tai keičia? Tai nuo pat pradžių buvo žinoma koronavirusų plitimo sezoniškumas, kuris iš vienos pusės susijęs su aplinkos biologija ir tada virusas neturi galimybės taip plačiai plisti, iš kitos pusės su žmonių elgsena, kadangi daugiau žmonės būna atviram ore, mažiau būna uždarose, susigrūdusiose patalpose, mažai vėdinamuose. Tai taip, kad tas sezoniškumas buvo ir bus, ir natūralu tada tie natūralūs peršalimo ligų pikai visą laiką būdavo. Medikai juk net galėdavo pasakyti, nežiūrėdami į kalendorių, o žiūrėdami į, sakysim, ligų statistiką, galėdavo pasakyti, koks tai yra metų sezonas, nes šaltojų metų laikotarpių išaugdavo ir toliau bus tas pats, ne tik tai peršalimo ligos, bet ir jų komplikacijos, tame tarpe padaugėja, sakysim, širdies kraujagyslių ligų ir taip toliau. Premjerė Ingrida Šimonytė kalbėjo apie tai, kad artimiausiu metu šiltasis metų sezonas jau ateina. Galime kalbėti tik apie ribojimų griežtinimus, tikrai ne apie laisvinimus, turint omeny atkeliavusią pietų Afrikos viruso atmainą. Ar mes turime atsisveikinti su viltimis vasarą gyventi daugiau mažiau normalų gyvenimą, kaip kad tarsi buvo planuota, buvo projektuota dėliojant karantino scenarijus? Na vis tiek, vasarą viruso plitimas sulėtės. Na, bet, pavyzdžiui, bent kol kas aš tikrai manau, kad vasarą, pavyzdžiui, aš ir mano artimiausi žmonės į prekybos centrą eisim užsidėję medicinę kaukę ir teisingai ją užsidėję. Na, kaip pavyzdys, vis tik tai tam tikros saugumo priemonės, tam tikri ribojimai, savęs ribojimai, informuoti pačio žmogaus priimti savo elgesio pasikeitimo kažkokie tai elementai, na, ko gero išliks dar ilgam. Galų gale mes juk visi išmokom ir įpratom, na, sakykim, prisisegti saugos diržus važiuodami. Lygiai taip pat turbūt visi jau įpratom ir suprantam, kodėl reikia plauti rankas, kodėl turi būti kosėjimo, čiaudimo higiena, kodėl turi būti naudojamos medicininės kaukės. Bet tie platesni tokie ribojimai ir ypač tie judėjimo ribojimai, ypač teritorijų užrakinimas, uždarimas. Tai nuo pat pradžių Pasaulio sveikatos organizacija atkreipė dėmesį, kad tai yra labai daug šalutinio neigiamo poveikio duodanti priemonė ir jinai negali būti ilgai taikoma. Iš esmės turi būti taikomi ribojimai nukreipti daugiau į tam tikras veiklas, į tam tikras sritis arba tam tikras, pavyzdžiui, jeigu yra diagnozuota infekcija kažkokioj tai klasėj, tai galbūt nereikia uždaryti visą miestą ar visą mokyklą, o galbūt tik tai tą klasę. Vaizdžiai tariant, kas dabar paprastai vyksta, kad jeigu žmogui lūžo, sakysim, mažasis rankos pirštelis, tai galbūt tą pirštą reikia mobilizuoti. O ne jį, sakysim, nukirst arba sugipsuot abiejas žmogaus rankas. Tai vat praktiškai
visą laiką tai ir vyksta, kad tarsi atominių reaktorių yra užkalinėjami vinys. Ir nematoma, kad vis tik tai galbūt nepataikom į tą vinį iš vienos pusės, o iš kitos pusės, kuo toliau, tuo daugiau tokie masiniai dideli ribojimai demotyvuoja žmonės, sukelia tą pandeminį nuovargį ir pykti, ir tada žmogus pats galbūt nebesupranta, kodėl vieną iš ryto sakoma vieną vakarę kitą, jisai pasimeta, įsivaizduoja, kad nuo jo nieko nebepriklauso, tampa tarsi tos baimės, tos situacijos įkaitų ir geriausiai atveju nieko nebedaro arba priešingai atmeta tos ribojimus, tos pasiūlymus. Yra sektorių, kitas klausimas bus toks su ekonomika susijęs, bet klausiu ne ekonominiu požiūriu. Žinoma, yra sektorių, kurie jau kurį laiką neveikia, na ir turbūt jų laukia žlugimas, jeigu dar vasarą, pavyzdžiui, net negalės vykdyti veiklos. Tai yra renginiai, yra turizmas, na, yra maitinimo įstaigos. Ar galime epidemiologiniu požiūriu tikėtis atgyjančių šitų veiklų vasarą? Žvelgiant grinai į epidemiologinę logiką ir į argumentus, kurie būtų susiję būtent su tuo. Ne tik vasarą. Visą laiką reikėjo to, reikėjo tų taškinių ribojimų ir priešingai. Kai tik tai jau kažkoks tai verslas, kažkokia tai sritis pasiruošus dirbti saugiai, jie tą ir turėjo daryti, reikėjo tą leisti. Aš manyčiau, kad problema yra ta, kad tie žmonės, kurie patarinėja sprendimų priėmėjams, paprasčiausiai jiems trūksta empatijos. Konkrečiam žmogui galbūt niekas per daug nepasikeitė tenai, dirbančiam kažkokį tai, na, pavadinkim taip, akademinį, valdišką darbą ar panašiai, dar patogiau dirbti iš namų, dar patogiau kitiems nurodyti ir patarinėti ir pasakinėti, kad jūs niekur neikite ir panašiai. Nes tam žmogui tas nepasikeitė. Tai vat, kai trūksta empatijos ir nesupranta, kad ne visos šeimos galų gale dar nei gali gyventi ir vien dėl to, kad jeigu, sakysim, dviejų kambarių bute, trys vaikai, dar du kompiuteriai ir panašiai, reikia dirbti iš namų. Jau nekalbant apie tai, kad žlunga verslai ir kai mato tą neteisybę, kai kitose šalyse, sakysim, verslai nežlugdami, kai pas mus, sakysim, vėlgi vienos galimybės buvo vieniems, sakysim, prekybos centrams, kitos kitiems, tai taip ir atsitinka. Paprasčiausiai taip, kaip, na, imkim kaip pavyzdį, kaip yra graduojama, sakysim, viešbučiai pagal žvaigždučių kategorijas, pagal tam tikrus ten reikalavimus, kai jie išpildo, jie gauna, na, ir tada žmogus atvykęs į tą viešbutį, jisai žino, ko tikėtis, ar tai dviejų žvaigždučių ar penkių žvaigždučių viešbutis. Tai iš esmės tokiu principu turėtų būti organizuojami visi verslai. Ir tada, kaip pavyzdys, būtų aišku, kad, na pavyzdžiui, kino teatras, ar ne, aišku, kokia ten oro ventiliacija, kokia ten temperatūra, kokia drėgmė, kaip laikomės atstumai, o jeigu dar įvesti covidiniai pasai, jeigu aišku, kad įleidžiami tik tai žmonės, sakysim, kurie yra pasiskėpę arba persirgę, tai seniai toks kino teatras, kaip pavyzdį, aš sakau, galėjo veikti ir turi veikti. Tai lygiai taip pat, bet kurie kiti verslai, o ne tai, kad vien žlugdyti ekonomiką. Tai va čia ir bus turbūt, kad iš šitos pandemijos vieni verslai, vienos šeimos, vienos šalis, vieni miestai ir taip toliau išeis, na, sakykime taip, labiau sustiprėję, o kiti labiau sužlugdyti. Ir konkretus pavyzdys, kaip įtakoja politiniai sprendimai kiekvieno iš mūsų gyvenimo. O dabar, kai dangstomasi pandemija, dangstomasi baimė, tai lengviausia tada gaunasi, na, nieko nedaryti. Jau netrukus turbūt laukia laikas, kai sprendimų priėmimas bus grindžiamas tuo, kad egzistuoja viena ar kita atmaina ar atmainos. Ko gali Lietuva pasimokyti, kalbant apie atmainų viruso protrūkių valdymą, kad ir iš užsienio kolegų? Na, ne tik tai iš užsienio kolegų, bet ir iš visos, kaip sakant, medicinos. Esmė tame, kad iš esmės susidaro kartais toks įspūdis, kad tarsi buvo pamiršta užkrečiamų ligų abecėlė. Juk nieko naujo pasaulio sveikatos organizacijos ekspertai nepasakė ir nuo pat pradžių, remdamiesi
ebolos, remdomėsi SARS, MERS, živ infekcijos, pandeminio gripo valdymo strategija. Ką tarp kitko, aš, mano kolegos taip pat buvom praėję, bet paprasčiausiai laiku nebuvo įsiklausoma. Ir dabar, jeigu pasižiūrėt į tai, kas buvo sakyta, kad ir mano, sakysim, kitų PSO ekspertų ir panašiai prieš metus, tai praėjus kažkuriam tai laikui, praėjus mėnesiam, pusmečio ir panašiai, tą patį atkartoja mūsų sprendimų priėmėjai. Bet kadangi laiku nebuvo reaguota, tai užtat, na, ir neturim to norimo efekto. Vienas šalis sureagavo greičiau, kitos, kaip sakant, lėčiau. Ir nuo pat pradžių buvo aišku, kad prevencijos priemonės turi būti savalaikės, tikslinės, taikomos pilna apimtim ir, ką nuolat pabrėždavau, žmonių palaikomos. O dabar, kadangi komunikacija iš esmės visą laiką buvo labai prasta, padrika, nesisteminė, žmonės, na, nesuprato, kodėl jie turi elgtis vienaip arba kitaip, nes iš esmės visas COVID-as yra kalba apie ką? Yra kalba apie kiekvieno iš mūsų ir mūsų artimųjų elgesį. Tai jeigu norint, kad mes elgtumėmės vienaip arba kitaip, tai ta prievarta, ta baimė, tai jinai suveikė, labai efektyviai suveikė, tik tai pirmom, sakykim taip, pirmo karantino savaitėm. Po to jau reikėjo visiškai kitokių, na, sakykim taip, žinučių, visai kitokios komunikacijos ir bendravimo su savo bendrapiliečiais. Kągi, ačiū Jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena pratęsime visiškai netrukus ir kalbėsimės apie valdančiųjų ir prezidento besitęsiančią diskusiją, pavadinkime tai taip, apie dalyvavimą Europos vadovų taryboje ir apie poziciją, kuri turi atstovauti Lietuvai tame formate. Taip pat kalbėsimės ir apie kitas Lietuvos politinės aktualijas, Laisvės partijos atsiimtus siūlymus susijusius su sankcijas taikomas neapykantos kalbos atžvilgiu. Aptarsime ir profesoriaus Vytauto Kasiulevičiaus žmonos paskiepimo istoriją. Bendrausime su apžvalgininku Aidu Puklevičiumi. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.